Sveiki, mėlyjeji, prieš kalėdas visi norime būti geresni. Ir ne tik todėl, kad mus stebi kalėdų senelis. Tiesiog didžiausias metų šventės siejasi su gerumu. Kaip amžiname lėkime nepamiršti svarbiausių dalykų. Kaip rasti susitarimą su savimi pačiu ir su kitais. Apie svarbius ir svarbiausius dalykus, kurie gali pasirodyti ir visiškai kasdieniški, šiandien ir kalbėsime su vyskupu Kęstučiu Kėvalu. Pripažinkime, daugeliui kalėdos turbūt pirmiausiai svarbios dėl spindinčių žaliaskarių, kūčiukų, privalomos silkės ir kitų šventinių atributų. Nieko neneigdami ir juo labiau nepeigdami, šiandien kalbėsimės pirmiausiai apie bendrystę, laiką šeimai ir bendruomeniai, sugebėjimą neskubėti, sugrįžimą į namus. Juk šventės gali ir turi būti kur kas daugiau nei gerai praleistos kelios dienos. Jūs esat muzikuojantis žmogus. Aš suprantu, kad dabar galbūt negalite tiek daug laiko skirti, bet vis tik ar instrumentai rankas dar paimat? Labai nedažnai, tik progomis. Labai norėtųsi daugiau. Aš ilgiuosi to staptelėjimo pamuzikuoti, kadangi dažnai gyvenu galvoj, taip galima sakyti, įvairios idėjos, mintys, pamokslai, dar kas nors. Ir kažkaip noris pabūti kitaip. Ir muzika tą pabuvimą kitaip pasiūlo žmogui, ne, kur protas ilsisi, o kažkaip atsiveria kiti pojūčiai, būtent grožio, harmonijos, darnos. Tai norėtųsi dažniau. Aišku, nesu visiškai užleidęs, pagroju, nes tas manyje įprotis yra ir kartais net sušunka laiks nuo laiko. Kokie jūsų įspūdingiausi prisiminimai šventinio periodo? Na, man tai susėdimas šeimoje prie stalo per kalėdas, per kūčias. Vis dėlto kažkaip idiliška nuotaika apgaubė. Ta mistinė kūčių vakarienė su valgiais, su kalėdaičio laužimu, paskui ėjimas per traškantį sniegą į piemenėlių mišes mums kaip vaikams buvo kažkas iš pasakos beveik, nes ta galbūt suidilinta vakaro nuotaika, jinai palieka neišdildomą įspūdį visam gyvenimui. Mes turbūt ilgime šito jaukumo ir šitų švenčių, tai man tie momentai, tiesą sakant, primena, kad jie yra įmanomi, kad galbūt galim juos dažniau pakartoti. Šventės iš tikrųjų net yra 10 Dievo įsakymų įsakytos. Įdomu, kad įsakymo dirb nėra, o švesk jau yra. Ne, tai aiškiai, kad turėsime problemų su staptelėjimu. Ir aš turiu tą pačią problemą ir sunkumą, nes labai daug įvairiausių rūpesčių gaubė gyvenimą. Ir kiekvienas žmogus tą patiria, net vaikai. Kažkada paklausiau, sakau, vaikai, ar greitai jum eina gyvenimas? Sako, labai greitai. Aš, kai vaikystėj save prisimenu, tai man nebuvo taip greitai. Kol sulaukė vakaro, kol ten kokį filmą rodys, tai atrodo amžinybė. O dabar ir vaikam greitai laikas eina, tai tikrai mes esam pagreitėjusiam pasaulį. Todėl turim būti vienas kitam jautresni šiuo požiūriu. Leisti kitam staptelėjimo erdvę ir leisti sau. Nes iš tikrųjų mes ilgime šitos ramybės, šito poilsio, šito atsisėdimo, atsipūtimo. Šventės puiki proga tam. Esu patyręs tą ir savo vaikystę, ir vieną kitą kartą, kai pasiseka iš tikrųjų staptelt. Ir tikrai didelė atgaiva. Šis laikotarpis, tai dar taip pat ir laikotarpis, kada į bažnyčią
ateina daugiau žmonių. Netgi tie, kas paprastai savaitgaliais nesilanko bažnyčioje, didžiųjų švenčių metu būtinai suranda laiko ir apsilanko bažnyčioje. Kai bažnyčia žiūri į tuos katalikus, kurie, na, šventiniai, pavadinkim juos taip. Na, žiūri su džiaugsmu vis dėlto. Tai mūsų šeima, tai mūsų broliai ir seserys, kurie ateina, tikimės ir į savo namus, kad jie jaučiasi namuose. Aišku, kartais tas gyvenimo stilius ir tas greitis žmogų kažkaip neleidžia sustoti dažniau šitiem dalykam, bet Kalėdos tai tikrai puiki proga ir kai matai tiek žmonių, kad nelabai gali praeiti, ta šiluma iš tikrųjų ir fizinė prasme pakyla temperatūra bažnyčioje, bet ir dvasinė prasme. Tikrai šeimos suvažiavimas, taip jaučiamės ir taip smagu būtų, kad žmonės dažniau atrasti tuos momentus, nes juk tai irgi staptelėjimas, kažkaip pabūti kitaip. Ne komerciškai, galbūt ne darbiniuose santykiuose, bet kitokiuose amžinybės dvelksmo aplinkoj, kuri girdis iš giesmės, kuri sugaudus vargonams, staiga kažkaip praeina pro mintį, kad o vis dėlto, apie ką šitas pasaulis įdomu, o gal ta meilė, apie kurią kalbam, iš tikrųjų tikra. Ir čia ne juokas, tokių norėtųsi atradimų palinkėti žmonėms, kurie ateina per šventes į bažnyčią. Mes jų laukiam. Tikėjimas yra didelė galia. Pirmiausia, išlaikyti viltį šio pasaulio, nes žinios, kurios ateina, žmogų labai neramina. Ar pasaulis yra tik žmogaus rankose, ar dar ir kito, būtent kūrėjo rankose. Jeigu jisai Dievo rankose, tai vis tiek blogiui yra užbrėžta riba. Mes taip tikimės. Ir tą tiesą jaučiame pačioj žmonijos istorijoje. Kažkaip blogis, nors ir atrodo tam kartui triumfuoja, bet jis neviešpatauja. Netgi kai pasižiūri, pavyzdžiui, filmų scenarijus. Žiūrėk, jau blogis paėmė viršų, gėris pralaimėjo. Ir staiga kažkoks daigelis, kažkoks netikėtas posūkis ir žiūrėk, laiminga pabaiga. Bent jau dauguma scenarijų taip atrodo. Tas didžiulis scenarius, kuris yra pasaulis, atrodo kažkas panašaus. Man toks jausmas, kad Dievas tarsi leidžia šiek tiek žmogui turėti pasaulį savo rankose, bet kaip tėvas, mylintis tėvas, matydamas, kad jau vaikas tikrai pavojingoj zonoj, kažkokiu būdu pakreipia tai. Ir tikėjimas, duodama šitą žinią, duoda viltį, kad na, mes šio pasaulio neprarasim. Ir jis bus suturėtas, sužiūrėtas mylinčio tėvo, į kurio rankas pavedam pasaulį, ypač kai jaučiam, kad jisai neramus, kai tikrai daug išbandymų. Ir aišku, noris pavesti ir savo gyvenimą, savo tėvynę, kuri visgi trapi taikos atžvilgiu, bet žinom, kad jinai yra patyrus didelių pergalių, beveik stebuklų. Galėtume taip įvardinti, kas vyko prieš ketvirtį amžiaus šitam krašte. Bet stebuklai kiekvieno gyvenime turbūt yra labai skirtingi. O galbūt mes tiesiog labai skirtingai juos įsivaizduojam. Tą pačią sąvoką, kas yra stebuklas, turbūt labai skirtingai interpretuojam. Kas jum yra stebuklas? Man stebuklas yra, kai visos situacijos susideda, kad taip neturėjo būti ir įvykti ir vis dėlto įvyksta. Ne, kad staiga kažkaip pamatai, kad ne tik tu planuoji, bet kažkas dar šalia turi savo braižą. Toks tarsi šalia pilotas,
kreipia taip pat lėktuvą, o ne tik aš su savo pastangom. Man stebuklas yra netikėtumas ir didelė nuostaba, kad taip dar gali būti, kad tai būna iš viso. Ir džiaugsmas, nes šiaip mes turim savo vaizduotę ir ką suplanuojam, tą turim. Bet kartais būna, ką suplanuojam ir dar daugiau. Tai va čia prasideda stebuklas. Kas tas daugiau? Bažnyčios gyvenimas jisai keičiasi ir su visuomenės pokyčiu, nauji iššūkiai. Bet nesakyčiau, kad jaunoji karta čia tik tai lyderė kažkokia tame, nes kai pagalvoji, žiūrint į popiežių Pranciškų, tai seniai mus visus pralenkęs ir atvirumu, ir tokiu palankumu, ir savo gyvų dėstymų tų svarbiausių tiesų apie tikėjimą ir gyvenimą. Tai iš vienos pusės esame mokomi gerų pavyzdžių iš vyresnės kartos, iš kitos pusės mus irgi moko nauji bendravimo būdai, socialiniai tinklai, kurie dabar iš karto informaciją skleidžia, iš karto gali su daugeliu žmonių palaikyti ryšį, ne, paskui bendrai nuotaika visuomenė vis tiek šiltėja, kaip ten bebūtų. Tas susvetimėjimas, kurį mes esame išgyvenę dėl baimės, dėl to, kad negaliu kalbėti atvirai, nu jis po truputį pasitraukia, naujoji karta net nesupranta, apie ką mes kalbam, apie tą Ezopo kalbą, kuri tokia buvo įprasta, ypač meno kultūros žmonėms, kurie norėjo pasakyti dalykus, bet negalėjo. Šiandien jauni žmonės daug laisviau tą gali reikšti, savo nuomonę, turi savo poziciją. Mes irgi mokomės, irgi esame visuomenės dalis ir gal šiek tiek ją atspindim tose paieškose, kaip kartu būti, bendrauti, dalintis. O kartais ir nesutinkant su kito nuomonės, sutarti, kad nesutariam. Bet vis tiek sutarti ir priimti kitą žmogų. Aš manau, šis laikas mus to moko ir į tą skatina. Ir mes bažnyčioje stengiamės atsiliepti tai. Man ir tau ir skamba žodžiai iš dangaus, o mes visi kartojam aleluja, aleluja, aleluja. Adventas yra laukimo laikas, paieškų ir ilgesio laikas, nes mes kaip žmonės ilgiamės kažko daugiau, pilniau. Nėra pasitenkinimo, kad štai jau ir viskas. Mūsų ta tikrovė, kuri supa, jinai dažnai turi tokį stoko ženklą. Vis norisi įsipildymo. Tad Adventas puikiai atspindi tą mūsų laiką ir mes esam paieškose pirmiausia prasmės gyvenimo, o kas labiausiai turbūt mus jaudina, tai meilės paieškos. Nes kiekvienas žmogus nori būti mylimas, jaučia, kad ta tikrovė yra. Mes daugiau sako, virš 90% dainų yra apie meilę. Tai ne juokas. Mūsų ilgesys kreipia mus link tos tikrovės, kuri, na, kažkur yra pilnatvėje. Ir Adventas kaip pasirengimas, kaip ilgesys, jis kreipia. Ir aš manau, kad jeigu žmogus savo gyvenime atranda prasmę gyvenimo ir meilės patirtis, jisai jau turi tuos įsipildymo bliksnius, tuos aha momentus, kurie labai nudažo spalvingai
net kasdienybę. Aišku, jie daugiau priklauso šventėm negu kasdienai. Tarsi esame kelionėje, lipam į tą viršukalnę ir pats grožis turbūt yra lipime, nes kai užlipi ant kalno, daug mažiau praleidi laiko. Galbūt alpinistai nusifotografuoja to viršūnė ir lipa atgal, vėl ilgą laiką praleisdami. Yra nepasitenkinimo ir tas turbūt yra normalu, kadangi žmogus yra pats savęs kūrėjas ir žino, kad aplink šita planeta yra kūrėjo ženklas. Ir atrasti pilnatvės blyksnius, atrasti tos įsipildymus, nu yra kiekvieno mūsų ir pašaukimas ir užduotis. Nevadin galbūt nepasitenkinimą tik tai mūsų pasmerkimu arba nedėkinga būties tikrovė. Juk nepasitenkinimas tuo, ką aplink matau, mane verčia eiti link geresnės versijos ar gyvenimo ar pasaulio. Tai ta stoka, kuri mane supa, jinai gali būti palaiminimu, verčiančiu mane judėti, verčiančiu daryti žingsnį. Jeigu būtų tik tai, kad štai ir viskas, ką galėjom pasiekti, štai ir viskas, ką gyvenime galim patirti, tai būtų labai nuobodu. Žmogus turbūt būtų paralyžuotas, na, tos pilnatvės. O dabar jisai kreipia žvilgsnį, ieško geresnio savęs išpildymo. Ir jeigu jaučia nepasitenkinimą, gal labai svarbu pamastyti, ar tai nėra paskata man, ar tai nėra tai, kas mane galėtų versti ieškoti, leistis į kelionę. Ekscelencija, vis dėlto 21-asis amžius. Amžius, kai nepaprastai skubame, neturime, nerandame laiko. Ir aplinkui labai materialinis pasaulis. Ir šventės, netgi didžiosios šventės, kurios svarbios kiekvienam, neabejotinai, jos įgauna tą prekinį skonį. Ir visi atrodo, lyg ir suprantame tai. Bet kaip užburtame rate nesugebam pabėgti. Tai koks būtų jūsų patarimas? Na, stabtelėjimo menas yra labai svarbus žmogaus gyvenime. Taip, daiktų įsigijimas, jis mus tarsi momentam tam šiek tiek patenkina, bet mes žinom, kaip išsivinioja dovanas jaučiamės. Ir štai ir viskas. Ne? Ir nėra to, na, džiaugsmo, kurį kartais atrodo į dovanas tiek sudedam tikėjimo. Yra daug gilesni dalykai, kurie mūsų širdyje turi būti išvinioti arba išpakuoti, ne? Nes tos dovanos yra mūsų širdy paslėptos. Pavyzdžiui, susitaikinimo su kitu žmogumi dovana, ramybės dovana, atradimo, supratimo, aišku, kito žmogaus meilės dovana. Dalykai, kurie daug labiau išpildo mane. Jeigu dovano supa, jos panašiai kaip šitos dekoracijos. Gražu, jos tinka, bet jos negali mano širdies įtakoti. Jos galbūt tik tai primena daug svarbesnius dalykus, kuriuo ilgimės. Tai stabtelėjimo menas atrasti šitas prasmes ir šitus mūsų gyvenime esančius gilius dalykus yra daug didesnė dovana žmogui. Šventės šį stabtelėjimą mums pasiūlo, bet kaip svarbu, kad tas eismas, kuris mumyse įsigreitėja, vis dėlto prilėtėtų per šventę. Nes dažnai net ir per šventes negalime sustoti, kadangi įsigreitinę esam labai.
pasižiūrėjus į jūsų gyvenimo aprašymą, galima pamatyti iš tikrųjų labai įdomių dalykų ir kai kurie galbūt galėtų pasirodyti ir pakankamai keisti, bet vis dėlto aš suprantu, kad kiekvienas tas etapas jūsų turbūt buvo priimtas kaip iššūkis. Tai jeigu kaip pavyzdį paimsim turbūt ir jūsų darbą seminarijoje arba Marijos radijas, kuriam buvo paskirta irgi pakankamai daug laiko. Ar turit kažkurį etapą, kuris jums būtų, na, galbūt neįpatingesnis, bet galbūt svarbesnis nei kiti? Na, visi etapai labai stipriai mokė mane, nes visi jie buvo iššūkiai. Pavyzdžiui, darbas seminarijoje jaunam kunigui, na, buvo tikrai, atrodo, ištikęs mane staiga, nes nebuvau pasiruošęs. Seminaristai klausosi, didelė atsakomybė, ne, tai būsimieji kunigai. Tada darbas universitete, vėl truputėlį prie mokslinių sričių prisiliesti. Na, o kai jau Marijos radijo pasiūlymas atėjo, tai aš tiesiog įsigandau ir beveik buvau atsisakęs. Sakau, aš nesugebėsiu, pirmiausia, nieko nežinau apie tai. Antra, kai pradedu kalbėti prie stiklą studijoje, aš nesurezgu sakinio. Save atradau, kad norint kalbėti, man turi būti žmonės. Ir tik kalbėti prieš stiklą įrašų studijoje beveik suparaližuoja kalbą. Turiu skaityti iš kokio lapo ar dar ką. Aišku, prie visko pripranti ir vėliau pradedi kalbėti ir žiūrėdamas į stiklą, bet tiesą sakant, tai buvo didelis iššūkis, aišku, ir nuotėkis. Nes kai pagalvoji, kad klausosi daug žmonių ir štai kažką norisi prasmingo pasakyti ar tiesiog padovanot mintį, kad kažką įkvėpti, nebuvo juokas. Nes aš žinau, kad aš savo nuotaiką arba savo susierzinimą labai greit galiu atnešti mikrofoną ir suerzinti daugelį žmonių. Bet kuo jie kalti? Kaip save suvaldyti toj situacijoj ir vis tiek padovanoti kažką gero, gražaus, ką aš norėčiau, kad kitas man padovanotų, jeigu jisai įsijungia radio imtuvą, vykdamas automobiliu lietingą dieną. Tai iššūkiai lydėjo, bet kažkaip visur gavau tikrai įdomių labai pamokų ir naujų galimybių, kur, tiesą sakant, mano vaizduotė net tų dalykų negalėjo pramatyti. Aišku, ką jau bekalbėt, kad teko priimti iššūkį būti vyskupu, tai turbūt čia didžiausias yra ir pats netikėčiausias ir turbūt nelengviausias iššūkis. Dar labai norėjau jūsų pasiteirauti jūsų nuomonės apie pasninką. Pasninkas tai yra ir atsisakymas blogų žodžių. Nes kas iš to, jeigu mes nevalgome mėsos, atsisakome mėsos, bet ėdame savo brolį. Taip. Čia tikroji pasninko reikšmė. Jinai ateina į Senojo testamento, naujam vėl pakartojama. Jeigu žmogus susilaiko nuo mėsos ir sako, dėmesio, aš pasninkauju, kaip laimingai susiklostė mano advento laikas, man pavyko, ir vis dėlto tuo pačiu metu kitą žmogų ėda, ne, blogi žodžiai iš tikrųjų gali net žudyti, toks pasninkas yra tuščias. Nes jeigu penktas Dievo įsakymas yra nežudyk, ir vis dėlto aš sakau kitam žmogui kvailį, aš nusidedu to penktojo Dievo įsakymu. Nors mes apie tai nepagalvojam. Galvojam, kad žudimas yra tik tai fizinis dalykas. Tai nesusiturėti ir sakyti blogį kitam žmogui yra pasninko, na, laužimas. Ir tikrasis pasninkas yra dvasinis dalykas. Taip, žmonės pasiryšta nevalgyti mėsos, atsisakyti galbūt rūkalų ar kavos dėl treniruotės, dėl valios ugdymo, bet jis nukreiptas ne į mėsą ir net ne į rūkalus ar įpročių,
bet į dvasinę tikrovę, kuri daug svarbesnė yra. Jeigu žmogus valgo mėsą, bet sugeba sustoti, keisdamas blogą įprotį, kitą kritikuoti, šmeišti, jis daug labiau pasninkauja ir jo adventas daug gilesnis negu tas, kuris sako, aš penktadienį nevalgo mėsos. Na ir paskutinis mano klausimas, o kaipgi šiemet atrodys jūsų kalėdos? Taigi, mūsų kalėdos jau turi tam tikrą ritmą, grafiką. Visada susėdame kūčių vakarieniai čia Kauno kurijoje. Vyskupai tada pakviesti yra bendradarbiai kunigai, keletas mūsų darbuotojų, kurie savo šeimose neturi galimybių susės toks nedidelis būrelis ir tos kūčios, ta bendrystė vyksta prie stalo, laužant kalėdaitį. O po to bernelių šventosios mišios Kauno arkikatedroje, kurios labai yra džiaugsmingos kiekvienais metais dėl žmonių ateinančių, o šiemet Kauno arkikatedroje ir sugausiančių vargonų po berods 5 metų ir 6 tylos, tai toks džiaugsmas. Na ir aišku, kalėdos yra ir šventų mišių auka ir pabuvimas seminarijos bendruomeniai, aišku, paskui su draugais, kurie pakviečia į savo namus, mums labai svarbu tas, labai džiaugiamės, kaip draugų šeimos pakviečia, nes kažkaip ne tik jauties institucijoje šventė, bet ir šeimos aplinkoje, toj betarpiškoj, kuriai ir yra skirta šita šventė, kurią ir giliausiai išgyvename ir kurią taip norisi, kad žmonės labiau vertintų, švesdami ją šeimos rate ir vėliau draugų rate, kad sušilti, kad atnaujinti bendrystę, kad kažkokiu būdu patirti patį Dievą, kurėją, kuris ir įdėgė mūsų širdiems bendrystės ilgesį. Na ir pabaigai, darykite gerus darbus ir mylėkite esančius šalia. Su artėjančiom šventėm. Ir iki naujų susitikimų.